Nu, Rimvydai. Man tai labai panašiai pritariu, kadangi pirmą minutę, jeigu po tos praktikos būčiau turbūt visiškai nieko nepasakęs, dabar jau daug daugiau, panašu, kad su laiku kažkas ateina, o tą, ką aš užsirašiau, tai buvo pirmų minučių mintis, tai supratau, kad nėra ribų. Apribojame mes patys save. Taip, daug buvo uždėta pas mane viduje jų ir tos trys dienos labai padėjo šitą suvokti. Ką patyriu, patyriu atitinkamą išsilaisvinimą iš to, ką nugalėjau, tai yra mano vat, didžiausias patyrimas. Ketinimas dabar užsidegęs plėsti tas ribas, užkabina. Ir dabar jaučiuosi daug daugiau laisvas.